apie tave. Sveiki žinių radijų klausytojai. Šiandien kalbėsime, kaip veikia poros santykius priverstinis ilgas buvimas kartu. Arba, kaip sakė Andrius prieš laidą, poros karantine. Kaip jie jaučiasi poros, aišku, gali būti ir tai šeimo žmonės, bet vat, būtent kaip jie tarpusavį jau truputėlį atsiribokim nuo vaikų klausimo. Ir santykiai tokiu atveju linkia artėti ar tolti. Ar tokiu metu realu įsimylėti arba sugrįžti po išsiskyrimo. Kaip veikia santykius visų rolių atlikimas vienoj vietoj, tam pačiam kambary, toj pačioj kėdėj. Kaip glaudus bendravimas veikia jautresnių nervų žmonės. Kaip nenusibosti vienas kitam ir kaip nepersipikti. O su jumis kalbasi psichologai Genovaitė Petronienė ir Andrius Jančiauskas. Labai diena. Čia labai aktuali tema man, tai norėčiau būti ir klausytojas, ne tik dalyvis. Manau, kad visų pirma reikėtų apibrėžti, kad tas galioja ir ilgai kelioniai kartu, ir apsigyvenimui mažam būte. Mes kalbam ne vien tik apie karantiną, bet žmonės daugiau yra atvejų gyvenime, kai... Ir realybė šau akvariumas. Taip, kai jie staiga atsiduria, reiškia, tokio užspausto erdvėj, ir tiesą sakant apie keliones, tai yra baisi statistika, kad pasirodo, kas trečia pora išsiskiria po bendrų atostogų, bendros kelionės kartu. Iš tų, kurios jau skiriasi, tai paskutinį kartą pasižiūri, kaip baisu vis dėlto dviese, visiškai vienas kitą, kaip sakyt, užknisa, ir tada jie išsiskiria. Taip pat, kai žmonės kartu apsigyvena, irgi tai būna tokia krizė, kol susitikinėjai, pasimatymai, tai labai santykiai gali būti nepaprastai gražus, o paskui paaiškėja, kad jie vis blogin, o jeigu dar vaikas, jeigu dar kažkuris tai iš tų, reiškia, sėdi namie nuolat, tai dar sunkiau. Vienu žodžiu, tas toksai glaustumas, privestinis ilgas buvimas kartu, jis yra sudėtingas dalykas. Ir reiškia, bet tai ar tai yra tik tai krizė ir kaip čia viskas vyksta, pagal kokius dėsnius, svarbiausia suprasti tą. Tai aš norėčiau pradėti nuo savo idėjos, kad tai yra, reiškia, kai žmonės suglaudžiami, suspaudžiami kartu, vyksta visų dalykų suintensyvėjimas. Tokia kaip akceleracija, galima pasakyti, kad jeigu žmonės tik tai buvo šiaip tolimai bendravo, tai jie gali staigiai pradėti gyventi kartu. Aš daug žinau porų, kurios per karantiną, ir dar būtų draugavę pusę metų, gal metus dar, ir žiūrėk, jau susikraustė kartu gyventi. Jeigu gyveno kartu, tai staiga sugalvoja, kad galbūt jau reikia tuoktis, o galbūt jau reikia staigiai turėti vaiką, nes reikia gyventi šią dieną, neaišku, kas čia bus, va, ypač karantino atveju, neaišku, kas čia su pasauliu darosi, neaišku, ar čia liks pinigų, reikia taigi imti iš gyvenimo, ką nori, tokia grėsmės akivaizdoje. Jeigu kažkas tai buvo, reiškia, atvirkščiai blogi jau santykiai, tai staiga paaiškėjo, va čia kaip tik mano vienos klientės, kad jos draugas atsisakė su jo karantiną leisti. Draugauti dar sutikdavo, o karantiną leisti jau atsisako. Faktiškai jau ta pora skiriasi, jau jie pagreitėjo išsiskyrimas. Tie, kurie tai susirėjo, dar apie tos kalbėsim, irgi jie jau pas juos viskas greitėja. Tie, kurie buvo ką tik išsiskyrę ir jautė, kad jie, na, kažkaip pasilgo vienas kito liūdna, o gal be reikalo skiriamės, pasirodo, atgal staiga susijungi. Aš turiu kelis klientus, kurie labai gražiai savo buvusiam sugrįžo atgal ir sako, tokie dabar geri santykiai, nieko nesprendžiam, tiesiog kartu leidžiam karantiną ir taip gera. Aš nežinau keletą žmonių, kurie įsimylėjo. Ir tiesą sakant, aš girdėjau, kad koncentracijos stovyklose žmonės įsimylėdavo. Tai ir tokiais atvejais. Kelionėse tikrai žinau tokiu atveju, ypač tokios kaip kalnų kelionės, kur keliauja uždara grupė, ilgai, tris savaitės malasi kartu, jokių išorinių, reiškia, prisijungimų prie nieko. Tai būdavo ten tokių, reiškia, jausmų, kaip pas ką sušildavo ir stipresnių. Tai faktiškai visos poros stadijos sustiprėja, pariškėja. Ir na, manau, būtent dėl to pareiškėjimo yra baisu, dėl tų gerųjų pareiškėjimų, jie galbūt yra problema tai, kad jie per greiti. Na, bet jau per greiti taip nutinka ir nutinka, kai kam gerai, kai kurie žmonės, pavyzdžiui, pilni baimių, jie niekada gal nepasiryštų kartu gyventi, temptų gumą, arba tokie atsiriboja, kur bijo, kad kitas žmogus tave gal užgoš, dar kažkas šeiš jo išlys baisaus, tai tokiems gerai, juos natūraliai tuos bijančius karantinas pastūmė. Jeigu neištumė atvirkščiai, reiškia, neištumė kažkur tai priešingus kampus, tai dėl tokių gerai, bet faktiškai vis tiek reikia pasakyti, kad tas skubėjimas toksai ir tas suintensyvinimas neigiamo atneša gana daug, aš sakyčiau, truputėlį daugiau negu teigiamo. Aš tik galvau iš kito kampo, aš kažkaip, tu pataisyk mane, jeigu tau atrodo visiškai nelogiška, bet man atrodo, kad gamta vyrui ir moteriai neduoda tiek daug laiko kartu ir kad natūralesnėmis aplinkybėmis vyras ir moteris daug daugiau laiko leidžia atskirai.
kai du žmonės uždarėme į vieną būstą, ne visi sugebėjo iš tikrųjų susiorganizuoti, kad būtų daugiau tokių erdvių atskirai. Tiek fizinių erdvių, tiek veiklos erdvių, tiek fokusų į kitas pusės. Ir taip gaunasi, kad paėmėme ir suspaudėme kartu. Čia, man atrodo, jau sutampa mūsų mąstymas, kad, vat, kas, nežinau, galėtume prilyginti didžiojo sprogimo, žinai, teorijai, kad vat, viskas buvo vienas taškas ir staiga, vuh, tolsta viskas vienas nuo kito. O čia priešinga energija, suspaudėme į vieną vietą. Ir kas nutinka, kaip suspaudžiame į vieną vietą, tai tas pats, kas iš principo, jeigu iš apačios šildytume. Kaitiname visą tą aparatą ir nuo aparato kaitinimo elektronai daug intensyviau pradeda suktis. Ir tai, kas va, du žmonės atsinešė aplink save du pasaulius, jie apsijungia į mažesnę erdvę, intensyviau sukasi tie du pasauliai vienoje erdvėje ir daužosi intensyviau vienas į kitą. Ir paaiškėja, kiek iš tikrųjų vis dėlto yra pavykę tvarkos sukurti kartu. Ir man atrodo, kad va, tie žmonės, kurie kažkaip tais tą energiją, tą tokį konfliktą, tą užspaudimą, kad jie dviesia užspausti kartu. Jeigu jie sugeba kažkaip ant tos energijos išvažiuoti, kad pradeda kalbėtis apie tai, kad tai jaučia kaip bendrą problemą, o nenukreipia viens į kitą kaip tokį, kad tu esi kaltas dėl to, kad aš dabar kankinuosi ir dėl to, kad mes užspausti kartu ir kad daug dalykų daužosi mums tarpusavyje, jeigu jie nepaverčia į tokį tiesioginį konfliktą ir nesuprojektuoja į savo partnerį, tai yra šansų išvažiuoti į labai stiprius santykius, kurie vat, išgyvena krizę ir dar stipriau sustiprėja. Bet man atrodo, kad nu, daugumai porų tai tikrai didžiulis išbandymas, nes labai gerų porų yra mažas procentas, daug porų yra kažkur tais per vidurį, vėl nedidelis procentas yra labai blogų porų ir jos, man atrodo, tiesiog iškrenta ir subyra. Bet va tom viduriniosioms porom, man atrodo, joms ir sudėtingiausia išeiti tai, kad pagaliau pradėtų kalbėtis. Na tai ką, tai reikėtų ko gero pirmiausia va, tai jau pradedam kažkokius pasiūlymus dalinti, tai kažkaip susilaikyti ir neišsiskirti tuoj pat. Kai jau baigsis karantinas, kai bus galima gyventi skirtinguose būstuose, kas susikėlė į vieną būstą tam laikui, arba tos reiškia šeimos, kurios, na, galės išeiti darbą, taip toliau būti atskiriau, tai vis tiek pasilikti dar kokį mėnesį, o gal kaip tik tuo metu ateis tas susitaikymas, kažkoks tai persivertimas, man labai patinka šitoje vietoje krikščionių požiūris, kodėl jie tai prieš skirybas, kad šeimos kartais turi praeiti ilgas nesantaikos stadijas, ilgas, ne tai, kad mėnesį vienas kito pakęs negalimo, du, pusę metų negalim vienas kito pakęs, bet jeigu mes per tą laiką neišbirėjom, po to mes galim išeiti kažkokią tai naują kokybę, nes ir pats žmogus, vat, kodėl negali vienas kito pakęs, todėl, kad pakęstumėjai turėtum arba tu, arba jis, turėtų kažkaip pasikeisti kažkas asmenybė. Asmenybė keičiasi sunkiai, keičiasi tik tai, kai jau visiškai negali nesikeisti. Tik tada, kai žmogus jau kampa įspiestas, jis pradeda galvoti, nu ką aš čia ne taip darau, kaip man save kontroliuoti. Ir vat tokiais atvejais, jeigu dabar kažkas tai krito į tokias situacijas, kur jau visai nekas, tai nu, būtų gaila, jeigu išbirėtų, nes paskui tikrai prasivedins, kai viskas pralaisvės, įsileis reiškia į beną gerų dalykų iš kitų žmonių, iš sociumo, iš laisvės, iš taip toliau, ir galės grįžti su naujom jėgom ir spręsti tą problemą, o neskubėti ją nutraukti. Man atrodo labai svarbu tai, ką tu sakai, kad iš tikrųjų paskaityti apie tai, kad yra skirtingos stadijos santykiuose, kad natūralu, kai yra ir blogos stadijos santykiuose, bet man atrodo tiesiog vat, tik tais paskaityti nepakaks, kad aš čia yra žingsnė, ar negali keliauti pas porų psichoterapeutą ir ten pradėti šnekėtis. Paprastesnis žingsnis kartą per savaitę 30 minučių vat, sėstis ir šnekėtis. Po 5 minutės vat, tu šneki viską, ką nori. Aš neklausinėju, nekritikuoju, nesikabinėju. Vat sukuriu tavo erdvę, kad tu išsakytum viskas, kas tau kyla. 5 minutės aš išsakau. Ir vat tai va pasikeičiame po 3 kartus. Ir taip iš tikrųjų tai palengvina tą didžiulę įtampą tarpusavy. Bet man atrodo, va čia neišeis neįtraukti vaikų, nes jeigu pora ilgą laiką yra konflikte, tarpusavyje, tai gali būt, kad labai dėl to kenčia vaikas. Ir va čia yra klausimas, kiek laiko kankinta vaiką. Gerai, bet matau pas laikas padaryti pertraukėlę. Apie tave. Grįžtame į žinių radio eterį, aš visiškai pritariu, kad taip, vat čia paantrint, kodėl tai blogai pasidaro. Čia man labai patinka tas pavyzdys kosmonautų komandos, kad juos, kai atrenka į laivą, tai labai renka žmonės gerai sutariančius tarpusavį, gerai darančius, bet net tokie nuostabus, labai aukšto lygo žmonės, kai jie grįžta iš kosmoso, tai jau vienas į kitą žiūrėti negali nuo tos ankštumo. O šeimos, reiškia, kiekviena šeima yra kažkokių negatyvių dalykų, kurių gali nepastebėti.
kadangi nueini pasportuoti, turi draugų, turi bendradarbius ir mes net nėra taip, kad va, tos poros tokios jau blogos. Ne, tiesiog yra dalykų, kurių mes, na, leidžia mums geras gyvenimas, leidžia nepastebėti. Nes jeigu labai daug pozityvaus dalyko gauni iš bendradarbių, o staiga tu likai vienas su žmona, kai buvo, reiškia, viena mano klientų ir paaiškėja, kad su ta žmona beprotiškai nikų, kad jinai labai depresiška, kad jinai nieko nedaro, nieko nesako. Ir tai, jam tas jau iškyla ta problema. O iki tol nebuvo tai baisiai nikų, nes jisai kažkur turėjo kur ką jam veikti. Tai ta prasme, kad iš tikrųjų išlenda tokie dalykai, kurie nebūtų tokie baisūs kitose sąlygose. Bet dabar vat, noriu grįžti prie to, kuo tu baigėjai. Kad... Aš ir dėl nikų, žinai, noriu pas tave pasakyti, kad jeigu tau taip labai nikų su žmona, ar nėra taip, kad tau su savim nikų yra? Gali būti irgi, taip, visiškai sutinku, kad čia dabar nesuprasi. Bet tu sakai, paimk, pasėdėk 5 minutes ir pasikalbėk. Man šitoje vietoje atrodo įtartina, nes negaliu, tikrai puikus būdas, visiškai pritariu. Bet sunkus būdas. Bet beveik nedaro niekas. Tai reiškia, kad jisai yra labai sunkus, nereikia turėti iliuzijų, kas padaro, pasidžiaugia, ojoj, kaip išeina, bet paskui vis tiek nebedaro. Tai matomai čia yra truputėlį kitas dalykas. Reikia kažkokį tai... Disciplinuotos poros sugeba priimti tai kaip dalį savo tokios nuolatinio gyvenimo. Supranti, kodėl nedaro? Todėl nedaro, kad yra labai sunku, gerai, aš galiu užsičiaupti, paklausyti, ką man sako kita pusė, 10 minučių paklausyti, per tą 10 minučių aš taip supyksiu, kad paskui 3 dienas nekalbėsiu. Tai žinai, tai čia svarbiausia yra kaip priimti neigiamas emocijas, nes kad užsispausti gali ir padaryti teisingą kalbėjimą, tai gali, bet ką tu paskui darysi su tuo, ką išgirdai, tai jau nebeaišku, ką darysi, tai vis tiek reikia suprasti, kas tavyje paleidžia tokias stiprias reakcijas neigiamas, kodėl tave konkrečiai tas žmogus taip nervuoja, ar kodėl tu toks nelaimingas, ir čia jau labiau gali padėti arba psichologas, arba pats save gali kažkaip tai išanalizuoti, suprasti. Tai labai svarbu tas neigiamas emocijas surasti. Taip, bet man atrodo, kad aš sutinku, kad galiausiai mes kiekvieną kartą galim sugrįžti prie to, kad tu žiūrėk, kas su tavimi yra negerai ir kad tai yra asmeninės terapijos, tai yra asmeninio pažinimo ir asmeninio gilinimosi klausimas, bet man atrodo, kad kai kalbame apie poras, tai yra svarbu ne tik tais, vat, kas apie tave yra negerai arba apie mane yra negerai, bet ir tarp mūsų dedasi tam tikri dalykai. Tai nėra tik tais tokio individualaus pažinimo klausimas, tai yra tokio bendras kūrinys. Mokėjimo būti bendrume, taip. Ir aš tenai sutinku, kad nu, vat, mes prieiname prie tos pačios realybės, kad dauguma žmonių iš tikrųjų labai sudėtingai ir nebereikalo ar net 1000 metų atsakinėjimo, kas yra meilė, labai sudėtingai suvokia ir pažįsta, kas yra meilė ir tikrai dauguma žmonių santykiuose yra labai daug sadomazo žaidimų, kurie iš principo, nu, tas sadomazo buvis, man atrodo, tokia vat neišsivyščiusios meilės tokia vat forma. Ir man atrodo, kad nu, vat, toje formoje ir vyksta daug tokio to paties trikampio, kad agresorius auka gelbėtojas, agresorius auka gelbėtojas, kad labai dažnai yra vat tokių pokyčių tarpusavį apsikeitimo, tiksliau tokia pykčio energija. Na, matai, aš, pavyzdžiui, šitoj vietoje paprieštaraučiau, kad taip tu sakai, porose sadomazo tai be abejo yra kažkoks tai, nu, taip lengviau, mes taip griežtai pavadinu. Bet aš manau, kad uždarimo metu yra daug labiau tai, kad yra du žmonės skirtingai reaguoja į tą stresą ir krizę. Į uždarimo stresą turiu omeny. Taip, į uždarimo stresą, nes pavyzdžiui, žinai, tą tokią labai citatą klaikę, kad jeigu vaikas numiršta, pora tipiškai išsiskiria. Tai galėjo būti gera pora, be jokio sadomazo. Čia statistika, ne? Taip, tai galėjo būti gera pora, be jokio sadomazo. Bet sureagavo į stresą visiškai skirtingų būdų. Ir karantiną aš labai matau, kaip skirtingai poros reaguoja. Tiesiog tragiškai, tiesiog nueina į visiškus kraštutinumus. Pavyzdžiui, jeigu ten, tarkim, moterį paveikia, kad jinai tapo hiperkompensuota, jinai puola, jei viskas baisu, jinai viską tvarkys, viską įsisavins, verslą gelbės, kažką darys, vyrui visiška depresija. Jisai guli kažkur, tai žiūri vieną tašką, dūsauja, kaip viskas užlugo, reiškia, bando jėgas atstatinėti, ne tai serga, ne tai kas jam darosi, jinai ant jo dar labiau siunta, kad jis negelbėja visko, jis dar labiau siunta, kad jinai blaškosi vietoj to, kad kažkaip tai čia, nu, atsigauti, jis nori atsigauti, jinai nori blaškytis ir gelbėti, viskas, konfliktas. Ir nepažinimas, ne, kad vat, mes esame skirtingi. Man atrodo, va, čia yra didelė problema. Bet matai, kai yra stresas, tai tas skirtingumas... Jisai pareiškėja. Pareiškėja. Man atrodo, jį dar lengviau pažint, kad, o geras, tu tvark, taip tvarkais, aš taip tvarkau. Nu, bet žinai, kaip, o geras, jeigu tau priešingai tvarkosi. Pavyzdžiui, va, viena tokia, reiškia, mano klientų pora. Vaikinas tvarkosi taip, kad visą dieną jisai nuo ryto iki vakaro įsijungia žiūri televizorių. Mergina televizoriaus pakęs negali, intravertė, jai reikia tylos. 2 kambarių butukas, abudu sukimšti, reiškia, jinai jau galvoja, kaip jinai ne
nekenčia jo, kaip jinai jį išmes iš viso. Jo, ir man atrodo, kad čia pretekstas daugiau, nes žinai, ausinės jau gan senai žmonės išrado. Tai teliką galima žiūrėti, kad negirdėtų kitas. Taip, taip, tai čia yra toks momentas. Nu, matai, su tom ausinėm iš tikrųjų nėra taip paprasta. Bet, tu aišku, man čia panašu jau ir į tokius, tai ką mes kalbėjom, raudonus mygtukus, kad paaiškėja, kad žmogus turi kažką tai tokio, kas lėpėsi, kas vat, sunkių momentų išlenda, kad visai vat, linkęs į didžiulę paniką. Žiūrėt visą dieną televizorių, man tai rodo, kad kažkas negerai su žmogumu, giliai negerai. Na, matai, o gal su tuo žmogum, kuris visą dieną guli, reiškia, ant šono nusisukęs, irgi kažkas negerai, tai su mumis visais negerai. Negerai, bet galbūt labai giliai negerai ir galbūt ne taip giliai. Bet tai tada klausimas, ką daryti. Vienas dalykas labai svarbu. Kad aš mečiausi darbus ten po 10-12 valandų per dieną, irgi rodo, kaip negerai su manimi. Na, va, matai. Tai svarbiausia, mano požiūriu šitoj vietoj, vat mes dar to nepaminėjom dalyko, kad nu, kažkaip tai susilaikyti nuo neigiamų emocijų. Vis dėlto, va, pasišnekėt, kaip tu sakai, man netrodo realu, nes... Nuo neigiamų išorinių emocijų, nuo neigiamų tarpusavio mūsų emocijų, ar nuo neigiamų tokių vidinių emocijų? Tarpusavio, nuo vidinių nesusilaikys, nuo vidinių dary kažką, nueik į kampelį, medituok, kažkaip tvarkykis, eik po dušų stovėk, lakstyk aplink namą, nuo išorinių. Juk gali, pavyzdžiui, taip, tu negali nustot pykti, tarkim, ant vyro, kuris tą televizorių žiūri, nes jam stogas nuslydo ir jisai nebesusitvarko su stresu. Taip, ir tu va, jam... tris dienas neskaičiau Delfi, žinok, tai palengvėjo kažkaip. Ir tu jam to stogo nesustatysi, nes tu ne psichoterapeutas ir tavęs to neprašo, bet tu gali savo viduje kažkaip, bet tu gali nesakyti jam, kad tu ten koks nors idiotas ar debilas, kaip pas mus Lietuvoje išnekama, tu gali jam pasakyti, žinai, nu, aš labai labai pavargau, aš labai pykstu, man labai bloga, aš nenormali, aš per jautri, reiškia, man blogai, ne tu baisus, va tiek tai gali padaryti ir ties to sustoti ir daugiau nebeaiškinti, pasakius trim sakiniais, kad labai labai bloga dėl to televizoriaus, nu gali kasdieną pasakyti. Bet pasakyti apie save, o nesakyti, o tai kas su tavimi ne taip, o gal mes pasiaiškinkiu to ir tada tu taip darėjai ir taip toliau ir panašiai. Mm. Ir tada užsivelia toksai senų skalbrinių kėlimas, kažkoks neaiškus jau katastrofizavimas. Ir iš praeities traukia mane taip, tada. Taip, va, ta prasme susilaikyti tik tai verta. O kartais verta netgi nieko nesakyti. Matai, kad žmogus taip daro. Aišku, gali vienu sakiniu pasakyti, kad sorry, man labai blogai dėl tavo televizoriaus, man tikrai blogai, gal gali man padėk, paprašyti, nu ne, jau prašymai nereaguoja. Aš sutinku su tavim, kad tas mokinimas kalbėti, tai jis nuolat kartuojas tą patį taisyklę, ne, kad visų pirma aš ant savęs, kad man labai skaudu tas einantis televizorius namuose ir tada tas prašymas, kad prašau, mes kartu kažkaip išspręskime šitą dalyką, nes aš pati nesugebu to išspręsti. Bet prašymas labai žmonėms sunkiai gaunasi. Dažniausiai gaunasi reikalavimas. Prašau išjungti televizorių. Prašymas tikras yra toks, kad prašau, jeigu gali, nu jeigu tu negali, tai negali, tai jo, aš priimsiu prašau, tave kitokį. Kad tu gali ir atsisakyti, taip, ne mano taip, prašymą. Jis turi būti prašymas toks nuoširdus, iš žemesnės pozicijos, kad žmogau, man bloga. Jeigu gali, išgelbėk, negali, okei, kažkaip būsiu. Bet be apkaltinimo. Nes jeigu negali, tai aš tau tai padarysiu, tai žinai, čia neprašymas. Tai ta prasme susilaikyti nuo neigiamų emocijų. Aš manau, tai labai realu. Kitas dalykas, kas labai labai svarbus yra... Nu, man atrodo, net jeigu jau jauti, kad sukilo tas pyktis, tai šiek tiek atidėk ir tada sugrįž pas žmogų, kai jie primsi, kad nedaryk ant karštųjų. Va čia būtent apie tas neigiamas emocijas poroje. Kad o, gerai, iš išorės emocijas neigiamas apšnekėjom, kad daug ko galima atsisakyti. Galima net šiek tiek pakeisti filmus, kuriuos žiūri, ar ne? Galima nesimti tiek daug dramų iš išorės, kad pasilikti daugiau vietos tam vidiniam pasauliui. Bet viduje, tarpusavį, man atrodo, irgi galima naudoti tas pačias taisyklės, vat, tai, kad tu pasakėjai, kad gerai, aš pradedu nuo savęs, bet ir ta dalis, kad jeigu va čia sukilo pyktis, aš truputį išeinu iš tos situacijos ir grįžtu šiek tiek aprimusiam emocijom. Pasitvarkau pradžiai pat su to, kas man sukilo, tik tada grįžtu į šeimą ir sakau, kad bandykime kartu, prašau padėk, aš vienas nesusitvarkau. Man atrodo, dar labai svarbus momentas paaiškinti, nes yra tokių žmonių, kurie iš tikrųjų taip, jie pykčio neišreiškia, bet jie vaikšto persisukį ir kas nors jų paklausia, kas su taim negerai, nuotaika bloga, kas, jis sako, ne, viskas gerai, normaliai pas mane, ne, nesikabinėk. Tai šitoj vietoj irgi labai svarbu, kad jeigu tu perdirbinėjai viduje ten kokį pasiutimą, kažkokį nusivylimą, kažką, būk geras, paaiškink išorį. Žinai, aš šiandien blogos nuotaikos, blogai jaučiuosi, man reikia pabūti su savimi. Tai ne apie tave, nu tai ne apie tave, tai bent jau apie mus jau blogiausiu, geriausiu atveju. Kad nelik vien užsidaręs, ane, sakai. Bet, na, žmogui, kuris vaikšto aplink tave tokį susisukus ir nekalbantį, labai svarbu pasakyti, kad tu ne ant jo pyksti, nes jisai negalės ramiai būti, tada jisai irgi pradės ten pykti. O jeigu tu pasakysi, tai yra mano, gal man praeities traumas pakilo, aš savęs nesuprantu, aš noriu vat pabūti.
kad jisai jaustųsi laisvas nuo tavo proceso. Tada, kai tu perdirbsi ir jeigu jau sugalvosi kažkokį normalų tą tokį kompetentingą priekaištą, tada jau galėsi pasakyti, bet kol neperdirbai, atlaisvinti, sakyti, tai sutinku, apie mane. Svarbu, kad ir tas įkyrus jis nelystų ir nesakytų, tai kaip tau yra, tai kaip tau yra, jo. Tu pyksti dabar, tu pyksti ant manęs. Čia ribų pastatymas, sakyti, stop, man reikia pabūti su savimi, aš negaliu to pasakyti, nes aš neišsiaiškinu. Bet kuriuo atveju nėra, kad aš vien ant tavęs dabar pykstu, ne, tai apie mane, ne apie tave. Va, bet pats laikas dabar vėl padaryti pertraukėlę. Apie tave. Grįžtame į žinių radio eterį ir aš norėčiau pereiti prie tokios pozityvesnės temos. Prie pozityvesnės, bet aš norėčiau, kad nepabėgtume visai nuo vaikų, nes tam tekste, kur tu man atsiuntėjai nuostabiam Koršunovo, ar ne, kuris taip nuostabiai aprašė koroną kaip menininkė, irgi buvo tas įdomus akcentas apie vat, medėjos kompleksą, ar ne, kad kaip sudėtinga vis dėlto tom porom, nes dalį problemų iš tikrųjų sudaro tai, kad vaikai atvyko. Andriau, gal padarykim kitą laidą apie tai, nes aš manau, mes kalbėsim paviršutiniškai, aš tik tai visiškai pritariu, kad kiek galim toliau nuo vaikų spręsti tos konfliktus ir mažiau ant jų krauti, bet apie poras dar labai daug ką yra pasakyti. Ir apie poras visų pirma yra ką pasakyti. Labai įdomus dalykas pasirodo, kad žmonės, kurie turėjo neurozės, va, sunkias psichinės ligas, kai kuriems iš jų pagerėja šiuo metu. Ir yra porų, kurioms pagerėja. Yra porų pagerėja tiems, kuriams trūko artumo, kurios buvo žmonės, kurie buvo nesaugus, pavyzdžiui, o, sako, dabar visi namie aplinkui vaikšto gerai, nieko nebebaisu. Tie, kurie, reiškia, na, vat, net koncentracijos stovyklose būdavo tai, kad ten šizofrenija sergantys žmonės ar kažkokiam tai ten obsesiniam neurozėm taip toliau, kad jiem palengvėdavo. Tai pasirodo tokiam sąlygų, kai kam palengvėja. Bet vat, irgi labai priklauso, ar ne, nes vat, šizofrenija sergantiems žmonėm, kurie visiškai po vieną yra namuose, vat, aš kažkaip iš tų bet klientus, aš dabar kalbu kuris, apie poras. Taip, tai, vat, kas yra visiškai girdžiu, vat, po vieną, irgi būtų kita bet laida. Bet tie, kas bendruomenėje, jiem iš tikrųjų pagerėja ir net, nu, jeigu šizo žmonėm, netgi sakyčiau, ne tiem, kas tik tai poroj, na va. Bet vat, kaip grinai bendruomenės. Tai, kad tas reikia. Bendruomenės buvimas, kad vaikai šeima vienoje vietoje, kai kam pagerėja. Bet labai svarbus dalykas dabar su tais pagerėjimais ir su, na, imam ne tokius, kurie kovoja, o tiesiog tuos žmonės, kurie tiesiog šiaip ilgai trinasi kartu, tai čia yra kita problema, kad žmonės vienas kitam nusibosta ir kad jie jau nebegali, dvi problemas, nusibosta, nebėra to tokio žavesio pasilgimo, vat, kai grįžta iš darbo kažką naujo atsineša, ar dar tuo labiau, jeigu iš kelionės kokios, o dabar yra toksai, kad visą laiką čia pat, vat, tu sėdi ant tos pačios kėdės, tu esi ir žmona, tu esi ir mama, tu esi ir darbuotoja, ir tu dar turi būti žavi moteris. Tai, nu, vat, vos ne tai, kad reikėtų nueiti į kitą kambarį, reiškia, ant kitos kėdės sėdint darbą dirbti, ar kitais rūbais apsirengus. Paskui vos ne tai, kad pasipuošti ir pasidažyti, reiškia, ir nueiti su vyru praleisti kažkokią tai specialią valandą. Čia viskas mūsų vaizduotėje. Mes taip, nes porų patarimuose yra tas vienas iš tokių standartinių patarimų. Kartą per savaitę turėkite pasimatymą. Ar ne? Na va, tai ta jeigu pasimatymą... viskas sukasi vienoj rutinoj, o neįvyksta pasimatymas, kur moteris pasipušė, vyras pasipušė, jie susėdo ir apturi kažkokią vakarienę, žvakė šalia to, nežinau, taip. Negalima kažkokį kalbėti. Kažkokį žaidimą apie... specialų išsiimtų, kažką tai dar. Na, juk nesam tokie jau visiškai uždaryti. Tai galima geriau išeiti pasivaikščioti ir taip toliau. Vienu žodžiu, truputėlį aktyviau organizuotą laisvalaikį, na, tą laiką aktyviau taip to skirstyti, nes anksčiausiai už mus buvo suorganizuotas. Nu, jei darbą jau savaime pasitempęs, ten kažką įdomaus patyrei, o dabar tu turi pasitempti ir patirti kažką įdomaus pats. Tai va, tas rolio atidalinimas vaizduotėje, turint omeny tuos pačius kambarius, jisai gana įdomus dalykas. Kai kuriom šeimom labai gerai gaunas. Bet man atrodo svarbiausia, tai va, iš tų rolių padalinimo vis dėlto, kaip sau susiorganizuoti laiko pabūti tik su savimi. Tai yra tiesiog būtinybė, ką reiktų padaryti, kai visą laiką triniesi kartu ir labai daug žmonių iš tikrųjų to nemoka padaryti ir negali padaryti. Ir va čia man ir ateina tas pats, žinai, momentas, kad žmonės labiau už laisvę iš tikrųjų myli tvarką ir kad dauguma žmonių palieka visą šitą procesą savieigai, nors aš to pačiu ir girdžiu, kad daug žmonių susidarė labai aiškias struktūras ir grafikus, bet tuose grafikuose dažniau yra darbai, negu iš tikrųjų ateina tokie pamąstymai, kad gerai. Vis dėlto, kiek laiko aš skirsiu tam, kad pabūčiau vienas, kiek laiko per savaitę aš skirsiu realiai, ne tiesiog, kad keisimės, vis prisėdam pavalgome, kartu pažiūrim teliką, bet skirsime grinai, va čia mūsų poros laikas ir pabūname kartu, o kiek laiko bus skirsta kitiem dalykam. Nes vat ką aš ir girdžiu, kad vat man viena klientė sako, žinai, mes tikrai daug daugiau laiko praleidžiame kartu, bet tai reiškia, trinamės kartu ir tai labai trūksta kokybiško laiko, kai iš tikrųjų susėdam ir pabūnam ir aš paklausiu, kaip tau tas karantinas, kaip aš tame jaučiuosi, kas man yra sunkaus, kas tau yra sunkaus.
Tai aš sutinku ir dėl vieno, bet man atrodo ir labai svarbus tas poros laikas. Bet žinai, vat, dėl, sakai, sutinki, o tai kaip tą padaryti? Nes, pavyzdžiui, aš atsimenu labai vieną klientų porą, kurie, kai išvažiuodavo į kelionę kokią nors, netgi 2 dienų jiems užtekdavo, kad jie susirietų, nes santykiai jų buvo labai įtempti. Mhm. Bet jie abudu buvo sudėtingos asmenybės ir tiesą sakant, aš ne, nu, kaip sakyti, neturėjau čia jokios idėjos, kad jiem reiktų ar skirtis ar ką, nes jie tada su kitais žmonėm būtų įtemptų santykių sudarę. Taigi, juos gelbėjo tik tai laikas atskirai, realiai tai nebuvo kitos išeities. Ir jeigu tu esi namuose ir dabar daugeliu žmonių pasakyti, kad klausyk, aš dabar einu valandai pamedituoti į mano kambarį, būkit geri, neikit, vat užkabinu ant kambario kažkokį perspėjimo ženklą, užsirakinu tam kambarį, įsidedu ausinės, kad negirdėčiau nieko kito, pasileidžiu meditacinę būseną, būnu su savim. Arba išeinu pasivaikščioti. Taip, išeinu pasivaikščioti, atrodo paprasčiausiai, tai tikrai neateis. Na, matai, pasivaikščioti ne visi žmonės mėgsta, nes tada pasivaikščiant suvokti save yra truputėlį sunkiau negu sėdint suvokti save. O sėdint suvokti save, kai aplinkui visi vaikšto, yra sudėtinga, nes aha, jie neleidžia, jie nesupranta, tu pats bijai paprašyti, jie tave apkaltina, kam tu čia atsiriboji, jau ir taip visą dieną dirbai, dabar tu dar su savim nori pasėdėti. Blogiausiai atvežnai galima išeiti. Ir iš viso jiems nesigirdi. Bet mano viena klientė netgi sakė, kad sako, aš dabar svarstau susitvarkyti rūsį, nes sako, namuose tikrai nėra vietos, nes namuose yra 3 vaikai, 1, 2 savi vaikai ir dar 3 prižiūri. Čia man atrodo neįtikėtinas herojus yra šito karantino jinai. Tam, kad be to, kad su savo vaikais tvarkos dar kitą vaiką, krikšto vaiką prižiūri, kuris sudėtingomis sąlygomis. Na taip, bet dar turėkime omeny, kad tenais pilna visokių vaikų, mamų. Taip, ir plus 2 kambariai, tai ką jinai svarsto, aš sako, galvoju, gal rūsį reikėtų atgaivinti, aš bent tenais pabėgsiu nuo visų pabūti. Taip, taip, taip. Nes čia tikrai svarbu ir erdvė, ne, kurioje nebus kitų kūnų, ir ne tai, kad nebus kitų kūnų, bet jie ir neturės galimybės ištraukti tave, nes svarbu ilgesnį laiką panirti ir pabūti su savim. Bet dar vienas momentas, kas man atrodo truputėlį realesnis, nes matai, vat žmonės, kad save suvokti, na, nėra žmonėm tai paprasta, ypač labai susipainiojusiems ir pavargusiems žmonėms. Vis tiek yra paprasčiau kažkaip tai įgauti perspektyvą, darant ką nors visai kito. Bet kaip įgauti perspektyvą, kai tu sėdi namuose visą laiką ir visą laiką tie žmonės šalia tavęs. Tai tu visą laiką jie tarsi jų energijos, jų emocijos, viskas prie tavęs tarsi priklijuota, tu jau nebegali savęs pajausti. Ir aš manau, kad vis dėlto tas socialinis aktyvumas yra labai svarbu. Ok, tu sėdi namie, bet kas tau trukdo padaryti vaizdo skambutį valandos su vienu draugu, kitu ir trečiu? Kas tau trukdo išeiti pasivaikščioti per tą kelių metrų atstumą? Vis tiek žmonės pasidarė tingesni. Ir šiaip yra tokia problema, kad vat, jeigu žmonėm yra jau kokie virš 35, jeigu jie turi jau normalią šeimą, tai kad draugai nuo jų nutolsta. Tai karantino metu draugai dar labiau nutolsta, pradžioje tai dar visi buvo labai išsigandę, visi draugavo vieni kitiems skambino, dieve, kas čia darosi, o dabar jau įėjo į tokį tipinį savo gyvenimą ir kažkokios rutinos ir pavargimo nuo to streso, bet kita vertus ir tinginystės atsirado ir atsipalaidavimo. Ir žmonės iš tikro mažai bendrauja. Vietoj to, kad paimtum tą telefoną ir paskambintum geram draugui, tu kažkodėl jam neskambini. Nes tau atrodo, kad, a ką aš pasakysiu, o ką man pasakys, a čia tikrai reikia. Bet aš savo jau keletą klientų tai priverčiau, ne keletą, jau 4-5, kad na, žmonės draugaukite kokybiškai tiek, kiek bendraujate, tik tai na, per virtualias priemonės. Bendraukite, padarykite tą specialiai. Ir tada sako, oi, kaip pagerėjo nuotaika, kaip ten viduje viskas susidėliojo, kaip ir žmona pradėjo maloniau geresnė atrodyti. Aš sutinku, bet čia, man atrodo, tu vėl grįžti prie to, kad asmeniškai save pagerinti, o ką aš jaučiu ir iš savo poros gyvenimo, kad mum labai gerai suveikė, kad mes su draugais vėl pradėjome turėti tokius susitikimus poromis, kur, žinai, per Zoomą 6 skirtingos poros susitinkam ir tada ne tik tai, kad aš pabendravau su savo draugais, bet to pačiu ir mano žmona kartu su jais pabuvo. Mes pabuvom bendram nuotykį, po bendro nuotykio dar bendro aptarimo, kažką gal truputį pašėpėm, pasijokėm, kažkuo tai pasidžiaugėm, kad vėl toksai jausmas, kad pasocializavomės ir ne po vieną, o kaip pora. Tas kažkaip atrodo irgi sustiprina. Taip, sutinku. Matomai, žmonės yra labai skirtingi. Aš tai netgi tai perskelčiau per pusę. Čia labiau apie intravertus, ekstravertus matyt, kad intravertas, jisai atsigauna tada, kai jis užsiklyjavo kažkur, tai užsidėjo ausinės ir jisai buvo, išbuvo, atsibuvo ir pyktis jo dingo ir susigalvojo viską, ką reikia. O ekstravertui reikia, va, tai su porom kitom pabendrauti, tai kažkur tai išeiti pasivaikščioti su kitais žmonėmis. Tai jisai tokiais aktyvesniais būdais. Bet kuriuo atveju ir tas ir anas turi iš rutinos tos lysti.
Čia kaip gelbėjimosi ratas, iš kosminio laivo negali išlysti, bet iš karantino tikrai gali išlysti, iš kosminio laivo namo nepaskambinsi, žinai, ir vaizdo skambučio su gerais draugais po valandą nepasidarysi. Tai taip sakant, mes turime labai daug galimybių, dar kuo čia skiriasi, apart to, kad susilaikyti nuo blogų emocijų arba kaip nors labai įspūdingai išsiaiškinti santykius ir suartėti naujai, kas daugeliu įspūdingas santykių išsiaiškinimas baigėsi visiškų santykių sugrįvimu, tai dėl to apie tą santykių aiškinimą. Geriau mažiau jos aiškintis ir taip gerai pragalvoti tą mintį, ką nori pasakyti, dar užsirašyti ir paskui pasakyti. Bet aš tikiu, kad dauguma galite išbandyti 30 minučių savaitėje, man atrodo, tas labai gerai suveikia. Tu siūlai vieną kartą per savaitę? Vieną kartą per savaitę, 30 minučių, susėsti porai, 5 minutės vieną šneką, kitas tik tai klauso, 5 minutės kitą šneką, kitas tik tai klauso ir va taip apsikeisti. Man atrodo, šitas pratimas labai daug turi šansų padėti porai. Na kągi, manau, kad mes pasakėme daug visokių idėjų ir daug visokių pratimų, ką galima daryti, tai gilinkime poroms nesusirieti, o atvirkščiai kažkaip tai tobulėti. Va šiuo metu tobulėjimo laikas yra daug iššūkių, daug matosi mūsų minusų, tai yra daug ką taisyti ir ką nuveikti. Ir paskui turėti gerus rezultatus, kai jau bus laimingesni laikai. Šį ir kitus radijo įrašus rasite svetainėje žiniuradijas.lt. Viso geriausio. Apie tave.